Labas maisto mylėtojai! Šiandien jums parodysiu ir papasakosiu, kaip lengvai ir greitai pasigaminti birų plovą orkaitėje. Šiam patiekalui jums reikės 500 g vištienos krūtinėlės, bet jeigu mėgstate, galite naudoti ir kiaulieną, kiekvienas pagal savo skonį, 400 g plikytų ilgagrūdžių ryžių, 3 tarkuotos morkos per burokinę tarką, 1 svagūnas pjaustytas smulkiais kubeliais, 200 g pomidorų padažo, bet jeigu mėgstate, galite naudoti ir kečupą. 3 skiltelės česnako ir pabaigai pasilikti 1 česnako galvą. Dabar pasiruošite prieskonių, kurių jums reikės. Aš naudoju visų prieskonių po 1 šaukštelį. Džiovinti krapai, maltos mėsos prieskoniai, čili paprika, raudonoji paprika, druska ir pipirai. Dabar galim prieskonius atidėti į šalį ir pasiruošti vištienos krūtinėlę ir susitarkuoti česnaką. Vištienos krūtinėlę pjausysim nedideliais gabaliukais. Dabar pilame į keptuvę aliejus ir dedame vištieną ir česnaką apkepti. Kadangi vištiena jau apkepusi, galim sudėti paruoštą morką ir svogūną bei prieskonius. Viską gerai išmaišykime ir dar pakepkime apie kokias 5-7 geras minutės. Kol vištiena ir daržovės dar kepinasi, galim pasiruošti ryžius, tomatą ir likusius prieskonius. Pasimkime indą, aš šiuo atveju turiu stiklinį indą, kuris tinkamas naudoti orkaitėje. Supilu visus ryžius, paprastai indą, tuomet dedu buljoną. Aš turiu sutrupintą buljoną, bet jeigu turite kubelis buljoną, tai tik sudėkit vieną kubelį buljoną ir sutrupinkite tiesiog ant viršaus. Kokius 3 lauro lapelius dėkim ir sudėkim visą pomidorų padažą. Ir tuomet, kai baigsis mėsa su daržovėm keptis, galėsim sudėti viską čionai, viską išmaišysim ir sekantis žingsnis bus vanduo ir česnakas. Daržovė su vištiena baigė kepti, todėl galime dėti kartu į indą. Dabar gerai viską išmaišome ir tuomet pilsime vandens tiek, kad apsemtų kokius 2 gerus centimetrus. Vanduo jau paruoštas, dar įdėsiu šiek tiek druskos apie kokį gerą šaukštelį ir įsodinsiu česnako galvą į plovo vidurį, kuris duos gerą skonį ir aromatą. Viskas jau paruošta, galim dėti į orkaitę, kuri įkaitinta 200 laipsnių temperatūrą ir kepsime apie 50 minučių. Praėjau 50 minučių, tad traukime plovą iš orkaitės. Plovas jau paruoštas, vanduo išgaravo ir jis išbrinko, tad galim sėsti prie stalo ir skanauti. Spaudžiam like, prenumeruojam ir komentuojam, ar šis plovas jums patiko, o jeigu neprenumeruosit, bus... Thank you.